tapusi kaip solistė. Ir ši mergina dainavo kartu su grupe Sel kaip Egidijaus Dragūno pritarianti vokalistė. Pasitikime Silviją. Laužau standartus. Tai kur kas daugiau nei tik žodžiai iš kultinės grupės Sel dainos. Egidijaus Dragūno pritariančioji vokalistė Silvija drąsiai pareiškia: atėjo metas sulaužyti visus tradicinės Džiuljetos standartus. Nemanau, kad yra vienas kažkoks standartas, kad būtent jinai turi būti labai gera, labai graži, ilga plaukė, švelni. Moteris būna visokios. Silvija tiki, būtent jai šou finale išmuš triumfo akimirką. Daugybė apdovanojimų džiazo scenoje, nuolatiniai koncertai ir gerbėjų dėmesys jau tapo merginos kasdienybė. O ką jau kalbėti apie grandiozinius šou su grupe Sel. Su grupe Sel ir su Egidijum Dragūnu koncertai yra tūkstančiai žmonių. Tai yra didelės auditorijos. Įsijungi į visą šitą procesą ir tūsini ant scenos. Tai suteikia labai daug energijos. Labas, Silvija, malonu tave čia matyti.
vat šį kartą aš galiu pasakyti, aš nežinau. Tarsi kaip sakytų jaunimas, vežė daina. Bet kažko man pritrūko. Aš labai atsiprašau, bet aš turbūt parašysiu jums kokius 6. O tai jau yra labai gerai. Šita daina tapo visiškai neatpažįstama. Visiškai. Ne tik dėka nuostabaus orkestro, bet ir žinoma nuostabios vokalistės. 10. Ir jaučiat, ką dainuojat, ir niekur kažkaip neperspaudžiat. Bet ką jūs dar galite, tai norėčiau pamatyti ateityje. Ir aš jums pažymės? rašau 8. Liuks, labai ačiū. Jūs puikiai parodėt, kad jūs turite balsą ir jis yra skambus, našus, stiprus. 8. Įdomus faktas.